Dar vienas nuostabus projektas, esame Bartų gatvėje, kvartalas Keru Kerai. Apsaugom šlaitą, įrengiam vandens surinkimo drenažą. Drenažinio kulposo vamzdis, sugeriamasis, skalda, iš apačios geotekstilė. Viso to tikslas apsaugoti šlaitą nuo bėgančio vandens, kitaip tariant, nuo erozijos. Šlaitas buvo stipriai paveiktas erozija, dabar vanduo sustabdytas. Kokoso tekstilės tinklas uždėtas aukštalipių pagalba. Pasėti baltieji dobeliukai, kurie nėra aukštaūgiai, kurių nereikės pjauti, nes suprantama, kad turbūt būtų pjovimas labai sudėtingas. Drenažas įrengtas visų perimetrų. Drenažas įrengtas visų perimetrų. Čia ir žemyn padaryti pajungimai. Visos schemos pas mus tinklapyje.